paukščiai lėkdami aplenkia mūsų kaimą, lyg ir dangus būtų užminuotas, o žemėn pelimus pavirto. Mikaldos knygoje parašyta, brolis prieš brolį stos kaip vilkai, o paskui nebeliks nieko, anei praeities, anei ateities. Tik sudegusi žemė klajos dūmų debesių. Pelinus sarsim, žaryje sėsim. Napėk, senė. Jeigu ateis bolševikų valdžia, tai pats vilkus tauksi. Už ką? Ai, jie atras už ką. O kas grafą Plinterį vežiojo? Važiuojam ar ne? Padarysi Jeronimai nuragą. Ką? Nuragą plūgui. Minas arsi. Rankos baigia nudžiūti. Sukvailiojot ar kokį kipšą? Kur važiuosi, ką arsi, kai aplinkui minus? O žemė palieki? Pavlūdai, Mykolai, keliai užminuoti, susproksi. Važiuosiu šunkeliais. Udrys valtimi išplaukė, niekur kelio nerasi. Rasiu, vis tiek čia niekas negyvens. Likit su ponu Dievu. Žmogau, savo žemę palikęs nei rojų ramybės neatrasi. Kad nors arklys būtų pakaustęs. Į pragarą nekaustytus priima. Nežinoma, nei diena, nei valanda. Senė, ir giltinės bėja nuo merko bėgi. Žiūrėk į laucių. Jam vis vien, ar žemė ar ant minų į padangės išskrist. Jeronimai, duonos nebėra. Žemę reikia art. Kieno žemė? Savo. Bent dviratį būtų palikęs. Ne jis. Frontas. Lyg ir tolsta. Kvailys ir kada išvažiavo. Grįž budrys, žemę atgausim. Atrėž po hektaro minumis apsėto lauko. Tai juoksis tankus. Ko tu čia liežuvį laidai? Ką jis čia prievaizdų paskyrė? A man kas? Bet valdžios tai nėra. Ir dar neaišku, kas čia šeimininkaus. Geriausia, kai Dievas aukštai, o valdžia toli. Eitum namo, Ignai. Juk Laima gimdo. Tegul gimdo. Ji ten mirtimi vaduojasi, o tu... Aš pasakysiu visiems, nuo ko pilna jos terbliai. Dar į krikštinas pakviesi. Sveikiesi iš manęs kaimynė. Ne, Ignai, nesijuokiu. Girdi? Stankus šaukė, ne mane. Tave, Ignai, pilna vedei tylėjai. Aš nežinojau. Galvoji, jei pastankų mergauti lengva buvo. Galvoji, ji neprivirki visas kertes. Gausi žemės, gyvensi ir vaikas augs. Na, ko prikibot? Fu, kvailė, rado laiką gimdyt. Mikoliuk, Mikoliuk. Sveikas. Sveika.
Toliau draudžiu eiti, lentelės nėra, bet užminuota. O kas būsi? Aš jo kaimo komendantas. Kuo vardu? Juozukas Gricius. O kas jūs? Mokytojų duktė. Stok, už ką tu? Kaip tai už ką? Sakyk, aiškiai, už tanko ar už budrį? Mudu suskerdžiam už budrį, o tu? Ir aš už jį. O mokytojas Karvelis? Nori išausiu. Magdutė? Vajetau. Dovilykė. Dovilė. Išaugai kaip. O aš pasenau. Na ką tai, dar nuotaka. Nuotaka. Kas jums padegėlė? Kad bent trobelę turėčiau. Kas čia? Laima gimdo. Buvau jau šiek tiek prasigyvenusi, ale vakaras užėjo ir viskas sudė. O mokykla? Ir bažnytėlė, ir klebonija vieni nuodėguliai. Mokykla sudegė? O tėvas kur? Mokykla tai nesudegė. Tėvas. Jis čia? Pakentėk, vaikeli. Pakentėk, dukrelė. Jaudinės. Man į sesuo. O man? Žmona. Žmona. Jums budriams dabar gera. Toj tėvas viršininkų pasidarys. Laima irgi nepėsčia. Susirado kvailį. O pat žiūrėk, pilnos nevestum. Svetimame kailyje visada lengviau. Tave tai paženklintų. Konclageris, bet juk pats pabėgai. Mama, kas? Berniukas. Sūnus. Tai kada krikštynas, tėvai? Grįž tavo tėvas, valdžią parveš. Tai po pirmos vagos ir atšvesim. O jeigu tėvas valdžios neparveš? Ana, kur būrė? Kokia būrė? Ne, pasvaideno. Dovilė. Kaip jūs čia? Juk aplinkui minus. Matyt, ne visiems lemta mirti, Vytenė. Vokiečiai seniai pasitraukė? Vakar. O mūsiškiai dar nesirodė. Nebuvo. Frontas jau už Nemuno. Matyt, šonų pasuko. O jūs kaip čia? Iš fronto? Ne, iš ligoninės. Ko laukiat? Tėvas išplaukė į miestelį.
valdžią parveš. Ir jūs palaidinę dėkite. Kaip matai, žmonių likimai pasikeitė. Karas. Čia per Joninės laužus kurdavo. Dainos. Nemunas nušvisdavo. Laukiam, kaip nėr, taip nėr. O, panelė. Tai gal padegėlių viršininkų būsit? Gal ir būsiu. Ar tiesa, kad nauja valdžia mergas dalins po 2 štukas kiekvienam? Jūs norėtumėt pailsėti? Povilas čia? Stankiokas? O jūs namuose buvot? Stankai dabar ten gyvena. Mokykloje? Kas ten? Užeik. O kasas? Pasikeitei tu. Frontas, ligoninės. 3 metai praėjo. Sėsk, pasakok. Maštoj šviesos. Sėsk. Vadinasi, tu dabar čia gyveni. Taip, aš jau nebesimokau. Vokiečiai išvaikė universitetą. Mes priešinomės. Tu žinotum, kokius mes eilėraščius rašėm. Rūstus, bet puikus buvo laikai. O dabar čia kas? Tu žinai, čia proto galima netekti. Visi pamišo. Žemė, duona. Lyg tai žmogus tik tai ėsti sutvertas. Jokių idealų nebeliko. Gyvuliškas egzistavimas. Bent jau Dievui melstas. Ir religija, ir moralė. Tik ėsti. Žemės duonos žemės. O kur žmogiško esmė? Moralė, dora. Kur meilė žmogų? Už ką sušaudė mano tėvą? Tėvai išvedė ir tu čia apsigyvenai. Dovilė, aš tave suprantu, bet tu ir mane suprask. Na, kad aš galėjau, ašgi nekaltas. Aš tikrai tave suprantu. Jau Mikaldos knygoje buvo parašyta, žmogus žmogų
sutikti jai 100 varstų. Žemė nebegimdys vaisiaus. Ji žiežula bus žmonėms. Ir jie neapkutinės jos anei žagre, anei akėčiomis. Ant puščių išbėgęs tauks vilkai. Ir nebeliks anei valdžios, anei ciesoriščių. Dovilykė, padėk man pinigus suskaičiuoti. Noriu karvutę pirkt, pažiūrėk, ar užteks. Budrys negrįžo? Ne, vienas gaspadoris man markių davė. Markių? Už jas nieko nenupirksi. Kodėl nenupirksi? Jos nebegalioja, Magdutė. Nebegalioja? Va Jėzau. Litukus rinkau. Jau surinkau karvutį. Sako, nebegalioja. Paskui rubliukus rinkau ir jų niekas neėmė. Tai kaip čia dabar? Budrys atplaukė, valdžią parvežė. Valdžią Budrys parvežė. Valdžią atvežė. Nedavažiavau. Ten dar frontas. Tai kaipgi dabar? Kas duos žemės be valdžios? Pasidalinsim kaip 40-ais. Stankaus žemė? Be valdžios? Pjaut man į tą valdžią. Kaip žemė per minas pasieksi. Stankaus Dovilėna neminuota. Tik reikia kelią į ją išminuoti. Kuris tankus bus bėdos. Geriau, kad negrįžtų. Žemelė galutinai prisikentėjo. Vyručiai, ar ne per anksti dalinamės? O jeigu sugrįž, kas tada? Ne per toliausiai Graužio? Tikrai. Kam skubėti? Ateis valdžia, duos žemės ir minas išims. Taip, į tą ir skuba. Iki jie ateis pats ir kojas pakratys. Nereikia man čia tokios žemės. Einam, Ignai. Lys pats velniui nagus. Mums dar gyventi nenusibodo. Einam. Tylėk, boba. Ignelė. Girtinėsi ilgai. O ką valgysi? Juk duona iš dangaus neiškris. Einam, išeikim. Nu, atsto, ko prikibai. Kas išminuos? Aš negaliu. Man sūnus gimė. Oi, pavojinga. Aš eisiu, tėve. Vytenį?
Stokis, motin, nereikia. O tu palauk, pirmą nuką man parodyk. Motina, nešk vaiką šiandien. Ai, Azul, ko tau? Aš taip noriu šokti. Na tai šok, bet aš noriu su tavim. Tai kad mano klumpės per didelės. Nusiauk, basas. Bet aš šokti nemoku. Tai nieko, drepsėsim ir išėjai. Geras bus ėjęs, delnukai platus. Ir kalvis bus geras, kad dantis būtų tvirti. Aš gerkit, vyručiai. Na, prašom, vyručiai. Mes visi būsim jo krikštatėviai, o tau kūmai. Seniai pas mus be šoko. Eik ir tu, Magdut. Ką tu? Niekas manęs nešokdina. Kokie čia kavalieriai? Niekad jų ir nebuvo. Eik, eik.
Magdalena, valsą moki? Eik, pabandysiu. Nelinksma, Dovilė? Neramios naktis. Po kojom virpa žemė, nors kanonados negirdėti. O žmonės šoka, net atbėgės. Gerai, žmogus gimė. Ištiesime pečius. Mokyklos reikia, dėdė. Amžinai, juk negyvensime šitoj minų saloj. Sėti pats laikas. O žemė dar nearta. Dabar jau suarsit, dėdė. Tada ir mokyklą naują pastatysim. Gerai, kad tu sugrįžai. Žemė. Kiek žmonių galvas paguldė. Aname krante dar ir dabar vyrai galvas tebeguldo. Kad greičiau viskas baigtųsi. Baigsis, Dovilė. Visam laikui baigsis. Tada tai pašoksim. Užteks tyčiotis. O, panelyti. Patrepsėsim? Na. Paleisk! Nemandravau. Paleisk! Kiekvieną poikutę, a? Na, šlevakoji. Только! Prieš žmonės apjuokė. Pirmą kartą gyvenime šokau ir apsijuokiau. Tai ką, jaunikį praradai? Turbūt blogai šokau, kad iš manęs juokėsi. Bet valsą rodos mokėjau šokti. Išgerki mano sūnaus sveikatą. Išgerk. Kad būtų geras gaspadoris. Eime, sūnau, Nemuno pažiūrėti. Štai čia trobą pastatysim dideliais šviesiais lankais. Tu nemėgi, koks tu dar mažas. O kur sodą sodinsim, sūnelį? Sūnelis, seniai tai praeitėjo. Greičiau!
senelį. Tu gyvą didėvę prisišaukiai. Aš jau grojau, kad šovė nežinau. Nežinai. O kur Stankus? Ha? O prikybot, leiskit, buožvaikį. Ką jūs darot? Palikite jį! Žvėris jūs! Ir tu. O ką? Jį reikėtų paglostyti. Ne jis šovė. Kai kaimą degino, jis taip pat grojo. Amžinąją tilsinauk sieloms viešpatie. O šviesybė amžinai tegul jomis šviečia. Pailsis ir ramybė amžina. Dabar sukalbėsime už Ignacijos dūšią Trisveiką Mariją ir tiek pat amžinatilsį. Vardant Dievo Tėvo, Sūnaus Šventosios Dvasios. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų, pagirtas tavo įsčiaus vaisius Jėzus. Šventoji Marija, Dievo motina, melskis už mus nusidėjus, dabar. Labas, seniūnė. Sveikas. Tesk, ko nutėvai? Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirta. Parodyk sūnų. Jis nebe tavo žmogžudys tu. Piktas šnekas blogi žmonės skleidžia. Ne tėvai, o seniūnai gali parodyti. Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų ir pagirtas tavo įsčiaus vaisius Jėzus. Šventoji Marija, Dievo Išeik, žudikė. melskis už mus. Ne aš vieną šaudyti moko kavinę. Ties valandoje. Išeik. Neužsimiršk, prie grabo stovi. Gaila, geras darbininkas buvo. Dievą mylėjo. Sugundė pikti žmonės. Taigi ne veltui pasakyta, negeisk turto artimo, nei jo žmonos, nei artinasi. Girdit? Tebūnie jam lengva žemelė. Likite su ponu Dievu. Per amžius. Per amžius, amen. Kur jis? Išėjo. Neleisiu. Na ką tu, mama? Gal užteks vandenį drumst? Nubašnikui taip jau per akis. Šaudyt nesunku. Viešpatie tave šaukėme, ir
Vytenį! A, panelė. Kaip miegojot? Gal Stankus prisisapnavo? O kas? Mūsų seniūnas pasirodė. Iš Šermenyse pabuvojo. Jo čia nebuvo? Ne, labai jau reikia. Na, žvėris, panelė. Atmeni. Taip. Sunku man Vytenį. Ėjau čionai, galvojau sutiksiu senus pažįstamus, kaimynus. O čia pasirodo nieko nebeliko iš anų metų. Viskas pražuvo. Ir tėvo nebėra. Nėra kam pasakyti, kas blogai, kas gerai. Štai ir spūdo šitas žodis. Taip, tu teisi. Tik mes ne žvėris, o žiurkės. Vienas taikstusi kaip į savo kertį įlyst, kad viskas pro šalį praeitų savaime. Tu galvoji, nušausi Stankų, taip visi ir išlys iš savo... Nežinau. Nieko aš negalvoju. Nors iki pasirodys gyvas nepasprūkstas tavo pavilioko tėtušis. Neponaus. Na gerai. Tu vis Stankos ieškosi. O mes tai prisidėsim ranką sudėję. Juk žemė nelaukia, reikia kaimą atstatyti. Reikia pradėti gyventi. Reikia imtis darbo, žemę reikia arti. Žemę arti. Štai lauci užarį. Jūsų buvo daug, kai pešite su Povilu. Visų neužartų. Žiūrėk, kaip įsigėdoja. Na kągi, miegok, Dovilė. Šiandien rugsėjo 1. Taip. Rytoj vaikai tikrai ateis. Saliut, naujo gyvenimo kūrėja. Rugsėjo 1. Vėl tu stengies, Dovilė. Vis tiek tai mirštantis kaimas. Ir baisus šaltis aplinkui. Ir tau šalta, Dovilė. Klasių kova, revoliucijos, raudonos vėliavos. Mūsų amžius tai žino tik tai vieną spalvą – raudona. O visiems šalta. Kas tie visi? Tu ir tavo tėvas. Ir vėl tėvas. Aš juk neatsakau už jį. Koks tu ištyręs. Čia visi sužvėrėjo. Jie viską palaidojo. Palikim, Dovilė, tą prakeiktą kaimą. Tai mūsų gimtinė, Povilai. Gimtinė. Mes tik pripratom šitą kaimą vadinti gimtinę. Pripratom bendrauti su šitais žmonėmis. O žmonių nebėra. Nėra kaimo. Pelenai, viskas sudegė. Išplaukim, Dovilė. Jie vis tiek juk tavęs nesupras. Jie žvėris. Juk dar truputis ir jų nebesulaikysi. Tu jų bijai. Aš žinau, apie ką tu galvoji. Išplaukim, Dovilė. Išeik. Klausyk, Dovilė. Žvėris. Žvėris. Kas tie žvėris? Laucius? Kalvis? Skerdžius? Jie per daug atlaidus, o kad tie žmonės prisimintų jiems padarytas skriaudas. Ir tu šito trokšti? Išeik.
Tai kodėlgi tu mane tada užstojai? Ne tave. Poviliokas su nuostabiom svajonėm. Na taip. Dabar aš jau nebe poviliokas. Ir ne žmogus. Aš buožė. Eikit, liurbiai, akmenėlis kruta. Dar Lauciaus kapo žemė nesusigulėjo. Tai ir sėdėsit. Jūs. Žemė nemerga. Parų nepaims. Sijonų susimaukit, mazgotės jūs, mazgotės. Eik savo. Stankui papasakok. Vis dar Stankaus bijot. Ko šauki? Keni. Žemė šaukia. Tai kurgi susiruošiai, sūnelį? Tėve, kas nušovė Laucių? Aš tavęs klausiu, kur susiruošiai. Aš daugiau nebegaliu, tėve. Palauk. Na kągi, reiškia važiuojam. O visą turtą žemę šitiem driskiams paliksime. Žemė, prakeikta ta žemė. Žemė šventa. Povilai, neužmiršk, kad tu Stankus. Ta man visi primena. Reiškia gerbė, sūnelį. Gaspadorių visi gerbė. Vokiečiai gerbė. O Dievas duos ir kitų sulauksime. Tai kurgi susiruošit, gaspadoriai? Ten paneliai mokytoja Kamarijos savo parėdus renkasi. Kokia mokytoja? Taigi Velionės karvelių Dovilį. Kur Kamaros raktas? Pas ponatį studentą. Ir manim tikėt negalima. Bolševikė. Aišku, iš kur tokios mintys. Tėve! Tos gali. Ei! Čia mandanėlį užmiršai.
Ko jūs čia susirinkot? Mes turim su tavim pasikalbėti, seniūnė. Kaimas nori žinoti, iš kur pas tave šitas turtas. Visa tai man priklauso. Iš kur pas tave mano tėvo švarkas? Aš jo duktė. Aš noriu žinot. Taip, atsakyk, seniūnė. Jis atsakys kulka. Visų neiššaudys. Ko jūs norite? Mes norim žinot, ką tu veikiai per visą šį laiką. Mes norim teist tave. Kas tai mes, merkšė? Žmonės. Aš tai mačiau tokius kaip tu. Bet štai jiems daug kas neaišku. Ko tu čia už ją šneki? Kam čia neaišku? Va, Skerdžiui kažkas neaišku. Na, dėstyk, tai susamatyk. Na, seni. Budry. O tu kur? Vyručiai, ar jūs pasiutot? Eik, eikš laivakoji. Kur pasigėrei, ten ir pagiriok. Ką aš blogo padariau? Nu. Kiek laiko mes čia sėdim, gaspadoriau? Nežinau. O tu pažiūrėk į laikrodį. Lyg mažai jų turi. Nutilp. Kad čia po perkūnais beištylėsi. Na ir gudrus tu. Net pats grafas Plinderis tiek švarkų neturėjo. Matyt, Skerdžio todėl neaišku, kieno jie. O tu pats bent atmeni, kieno kuris? Tėve, įsakyk tu jam, kad jis užsičiauptų. Kaip jis gali taip kalbėti? Juk tai lavonai. Lavonai. Aš išeisiu. Aš daugiau nebegaliu. Aš išeisiu. Aš išplauksiu. Jūs pasilikit su šitais lavonais. Na, sūnelis. Apie amžinai niekados. Dainuotini. Ką sakė mūrininkas Jėzui tą naktį. Manęs žmonės nenorėjo įleisti į tavo bažnyčią.
Nesako, aš šunimis smirdu ir neturiu tau pasakyti nieko. Aš viską pralaku, kaip alkanas šuo. Ir keletą naktų nesulaukė manęs mano lova. Kiaulėtas mūrininkas, kalbėjo kartą kunigas piktas, į Dievo namus pasigėręs nesisarbat melystą. Kaip aš neišgersiu, kad liūta. Nebūsiu nudriskęs, kad neapvelka niekas. Ei, kūmai, tu mane girdi? O šitą girdi? Eikš. Aš tau kai ką pasakysiu. Nori išgerti? Nenori, kaip sau nori. Aš ką galvoju. Griaudžia. Reiškia, jie artinasi. Vokiečiai ateis ir toks vaizdas. Tai kam bus blogai? Va už taigi. Paklausyk, kūmai. Tu atidarai duris, o mes tyliai išeinam. Nu, tau kas? Kvailių pavadins ir viskas. Aš tau, broliuk, viską ir gerų širdį šneku. Daugelis tėvą atsimeni. Tik tai žemę patarinau, kuris dabar. Nebėr. Oi, apsigalvo, kūkai. O kur vaikai buvo padėsis? Perkūnais pasigailėk mažylėlių, jeigu jau savęs nebegailėk. Kai vokiečiai ateis, tau kryžių duos už seniūnų išgelbėjimą. Ei, kūmai! Seniūne, išeik. Na, gaspadoriau, atsiskaitykim. Noriu velniams sveiką kailį parodyti. Tai ką čia durnių ieškai? Po pergalinės vaidyk. Što ne Magdutė? Imk, ką nori. Povilai. Kad įsigandau. Sveikas, Antoniuk. Kokia graži barzda ir koks kvailas pasirodė. Tai kokia vėliava palikai. Oi, gudriai padarė, kad paspaudė. Kam? Mes grįšime, kad vėl šaudytume, kad vėl būtume šeimininkai. Užteks tų beprasmiškų žudynių. Nepabėg. Ką tu supranti? Argi tu manai, kad aš jiems viską paliksiu žemę? Tėda! Paklausyk, Povilai. Bet tavęs aš nieko neturiu. Savo gyvenimą aš nugyvenau, man nieko nebereikia. Taip, aš nušoviau laukti. Aš šaudysiu kiekvieną, kas sieks mūsų turto. Todėl, kad visą tai skirta tau. Aš neleisiu, kad mano sūnus taptų.
Povilai.
ir mėtą, ir čiobreliu. Tiek metų pragyvenau, tik dabar pajutau, kad kiekviena žemės pėda savo kvapą turi.